rytas. Naktis buvo žiauriai vėjinga ir žaibavo ir lyjo, vienu žodžiu, baisiai. Dabar 10 valandų išjudam, daug nekalbėsiu, reikia važiuoti ir žiūrėsim, kas lauks šiandieną. Kalvoti reikalai. Nieko, nuvažiavom jau 15 kilų. Dabar be 10-12. Vlogą jau montuoti turbūt kiekvieną dieną nebespėsiu, kas antrą gal. Nes jau kai sustoji, noris pailsėti. Iki pirmos jau sunkiai besiseka dar montuoti. Tai žiūrėsim, kaip seksis toliau. Su montavimais, sufilmuosiu, bet sumontuoti ne iš karto turbūt. Matysim. Nes jeigu montuoji, mažai laiko belieka minimui. O mint norisi. Tai viską pabiški. Minam toliau. Dabar man dar tuščia vieną. Einam keisti. Na įdomiai šiandien. Daug kalniukų. Gerai pajudėjom. 37 kilai. Pusė 2 jau. Reiks dar ką nors šaltą nusipirkti, atsigerti. Ir varysim toliau.
tokios apsivyniavęs. Tai gerai, kad neįpuolėm. Numinėm PM7, PM6 kilus. Dabar po 3 Lekiam toliau. Kelias kaip visas geras, tai lieka tik minti. Nuvažiavom miestą, pavažinėjom senamiestį, fontanų pamatėm, tai visai gražiai. Varom dar 12 ar 20 km iki kito miesto, kažkur ten jau ieškosim nakvynės vietos. Matysim, ką rasim. Vakarienė. I can feel it in my bones, and nothing to ask more. Got me looking like a clown. Tell me why we let us down. Tell me I'll be what I eat. Can't no dude, I got my needs. Close the door and kill the sound. Someone always let us down. I can tell that you're a dancer, throwing your hands in the air that you answer when I ask you if you want to. Viskas numinėm virš 70 km. Einu į kasą, susimokam ir varausi dar apie 20 kg. 80 numinė, dar 20 reikia numinti, kad būtų 100. Tai turbūt reikia pasiekti šiandien tą 100, išsikėpti maisto ir reikia važiuoti ieškoti vietos, kur pernakvoti. Ten išsikepsim maisto ir eisim miegoti. Tai viskas, šiandien turbūt tiek. Nieko daugiau nuotykių nebus. Žiūrėsim, kaip seksis surasti vietą. Parodysiu, ką pasidarysim valgyti ir eisim miegoti. Ir susitiksim rytoj turbūt jau. Tiek šiandien reikalų. Iki.
You're a panther, I'm a little too for a boy, you a trans girl. I put on left, right, it just says cancer. I can go change if you want to. Ir yes. Nu va, pavyko nuvažiuoti per dieną 100 kg. Savijauta gera. Tikrai geresnė negu nenuvažiavus 100 kg. Tai guminukai ir šokoladukai padėjo. Tai va, jeigu kas galvojat, minkit, nieko čia nėra. 100 kg nusivažiavo per 5,5 valandos. Tai 5,5 valandos ir 100 kg turim. Iki numanomos nakvynės vietos liko dar 4,5 kg. Tai kaip ir sakiau, važiuojam ieškoti nakvynės vietos ir pasidaryti skanią vakarienę, išsiskleis palapinės ir eiti miegoti. Dabar jau tikrai iki rytojus. Let me know things that you don't do. I won't put a foot on the floor unless I am sure. You just jump head first, hope for an encore. Oh, look a girl. I can pay for dinner, it's my turn.